Labas vakaras visiems. Paskutinis mėnesio antradienis ir vėl klausėme, kas geresnio ar kas blogesnio premjere. Šį kartą laidoje dalyvauja žmonės iš įvairių Lietuvos vietų, parašė laiškus šiai laidai. Na ir aišku, Lietuvos Respublikos ministras pirmininkas Adolfas Šleževičius. Po paskutinio pabrangimo elektros, dujų, vandens, šilumos pradėti pokalbį nuo ko nors kito turbūt niekaip negalima. Ir štai, gerbiama Aurika Peleckaitė, man telefonu išsakė daug karčių žodžių dėl paskutinio pabrangimo. Bet gal išsakykit tada jau tuos žodžius pagrindiniam kaltininkui, nes aš tikrai nieko dėtas, o turėjau išklausyti visą šitą. Prašau. Tiesiog norėčiau paklausti, pono premjero, kodėl ir vėl eilinį kartą padidintos kainos? Ir kokia vis dėlto yra elektros energijos savikaina? Ir ar mes iš tikrųjų mokam tiek, kiek jinai kainuoja, ar mes mokam už ją brangiau, ar kaip nors kitaip? Ir kodėl taip smarkiai padidės kainos už šilumą? Kaip mes išsimokėsim? Labas vakaras pirmiausia, studijoje esantiems ir Lietuvos televizijos žiūrovams. Iš tikrųjų, bet koks vyriausybės sprendimas sietinas su kainų pakelimu, jis negali būti populiarus. Ir suprantama, prieš priimdama tokius sprendimus vyriausybė labai įtemptai nagrinėja galimybės. Ar negalima surasti kitų būdų, kad išvengti tokio labai skausmingo visiems žmonėms veiksmo. Aš noriu tik tai pasakyti, kad šilumos ir karšto vandens kainų pakelimas iki realių kaštų mūsų valstybėje iš visų trijų Baltijos kraštų įvyko paskiausiai. Ignalinos atominės elektrinės, pagrindinės mūsų elektros energijos gamintojos atleidžiamoji kaina yra gerokai mažesnė negu ta kaina, kurią gyventojai ir pramonės įmonės moka, iš tikrųjų taip. Ignalinos atominė elektrinė parduoda energetiniai sistemai elektros energiją 5,3 cento kainą. Vidutinė kaina dėl nuostolių ir dėl to, kad elektros energija generuojama ne tik tai Ignalinos atominėje elektrinėje, o ir kitose elektrinėse, kur savikaina yra gerokai didesnė, bendra vidutinė savikaina sudaro 12,5 cento. Dėl nuostolių ir paminėtų priežasčių, o mes vidutiniškai visi gyventojai ir pramonės įmonės ir žemės ūkio produkcijos gamintojai moka 14,2 cento vidutinę kainą. Tai yra skirtumas tarp 12,5 ir 14,2 cento yra energetinės sistemos pelnas. Suprantama, kad energetinė sistema negali dirbti nuostolingai. Todėl šis sprendimas paskutinis buvo priimtas būtent siekiant įvesti normalią ūkiskaitą šioje srityje. Labai svarbu, suprantama, kaip gyventojai galės sumokėti tokius didelius kaštus. Ir čia, ir praėjusiais metais mes taikėme gana didelės lengvatas, tai yra pribojimus 15% šeimos biudžeto pajamų tik tai buvo gyventojai skyrę, jeigu sudarė didesnę sumą, tai buvo kompensuojama iš valstybės biudžeto. Ir aš pasinaudodamas progą norėčiau paklausti, ar čia esantis studijoje kas nors naudojasi tokią lengvatą? Tai yra visų studijoje esančių pagal tylų sutikimą jūsų pajamos leido jums apmokėti vidutinę šių paslaugų kainą. Savo ruoštų, galvodami, kad visi karšto vandens tarifų pakelimas ir šilumos reikalauja dar didesnės socialinės apsaugos, mes nustatome taip pat apribojimą karšto vandens kaštams, 5% šeimos biudžeto nedaugiau, atskiroms šeimoms net šių paslaugų kaina sumažės. Ir paliekama ta pati 15% riba apribojamas paslaugų už tiekiamą šilumą. Tai yra šeimos su mažesnėmis pajamomis gaus didesnę paramą iš valstybės biudžeto. Elektros energijos kainai, taigi didėja viskas, didėja visų prekių kainos, tai kaip tada? Gyventojams yra nustatytas 20 centų už kilovatvalandę tarifas, o pramonės įmonėms ir žemės ūkios produkcijos gamintojams 13 centų. Dėl to, kad būtų minimalus poveikis elektros energijos pokyčio į visą kitą kainų struktūrą. Todėl pramonės gaunamos elektros energijos kainos pokytis yra minimalus ir į bendrą kainų lygį jis veiks labai minimaliai ir bendras kainų augimas šiais metais bus gerokai mažesnis dar negu praėjusiais metais. Tokia politika taikoma, aš noriu pasakyti, visuose
vakarų kraštuose, kur gyventojai moka didesnė kaina negu pramonės įmonės. Pramonės įmonės tuomet gali labiau konkurentišką produkciją gaminti, didesnė alga gyventojams mokėti ir savo ruoštų gyventojai, gaudami didesnės pajamas, tampa pajėgų sumokėti šią paslaugą. O kas vis dėlto nustato šiluminės energijos vieneto kainą? Vyriausybė, aišku. Prieš jūs didžiausias kaltininkas, kaip ir minėjo gerbiamas Rolandas. Vadinasi, jūs. Jeigu aš teisingai supratau, tai nors kainos kyla, nuo to mums gyventi bus tik geriau, taip. Aš noriu pasakyti, jeigu perfrazuojant jūsų tą sarkazmą tokį, socialiai rėmimo reikalingos šeimos kainų pakelimo nepajus. Aš dar kartą noriu jums pasakyti, va 100 litų gaunantis žmogus, gyvenantis, pavyzdžiui, 50 kvadratinių metrų ploto bute, jis pagal senus tarifus turėjo mokėti 55 litus. Dabartiniu metu kaina už šilumą sudarys, iš 2,4 lito padauginus, labai nesunku suskaičiuoti, kad tai sudarys 120 litų. 100 litų atlyginimas ir 120 litų reikia mokėti už šilumą. Tačiau aš minėjau, kad nustatyta apribojimas 15% šeimos pajamų už šią paslaugą. Tai yra, jūs mokėt 15 litų už šildymą. 15 litų ir mokėsite. Tik tai skirtumas tas, kad subsidijos dydis nuo 55 iki 15 buvo 40 litų ir nuo 120 litų iki 15 sudarys 105 litus. Tai yra didesnė našta guls ant valstybės biudžeto. Ponas premjeras gan dažnai kalba apie stabilizaciją, gyvenimo gerėjimą, bet pensininkas invalidas to tikrai nejaučia. Ir dabar ponas premjeras sako, kad priartėjo prie realių kaštų. Kada prie realių kaštų priartės ir pensijos? Ir ar pridėjus 10 litų galima išgelbėti tą vargšą žmogą? Mielas kolega, kaip norėtųsi, kad būtų galima dadėti ne 10 litų, o kas mėnesį po 100 litų, bet mes visi turime suvokti, kad mūsų valstybės, kiekvienas visuomenės narys gyvens taip gerai, kaip visa visuomenė sugebės sukurti produktą. Ir tik tai mes patys galim sukurti savo geresnį gyvenimą. Tai yra abecėlė, kuri labai svarbi. Nes dabartiniu metu mes neturime nei pigių naftos dolerių, nei kitų išteklių. Ir tik tai mūsų darbštų žmonės savo nuovoką, tiesa, vyriausybė turi sudaryti sąlygas normaliam ūkininkavimui, galime sukurti savo normalų pragyvenimą. Čia dažnai viskas labai gerai, bet jeigu sunku, tai tegul būna, tada gal sakau, visiems sunku. O valstybinės institucijos, tie brangus asenetiški automobiliai, ar būtinai sodrai tų pastatų reikėjo? Juk taip, jeigu susiverškim, tai pakentėkim visi, aš taip suprantu. Labai teisinga pastaba, bet aš atsakant į klausimą, kuris dažnai kyla ir visur sakom, at premjeras ir ilgasis stabilizatorius vadinamas, kalba apie stabilizaciją. Aš noriu jums tik tai, kad jūs, kadangi tam klausimui, aš buvau pasiruošęs ir paėmiau vieną mažą lapelį, kadangi tai neįmanoma atsiminti iš galvos tuos skaičius skirtingai nuo kitų. Ką mes visi Lietuvos gyventojai galėjome nusipirkti 92 metų pabaigoje ketvirtą ketvirtį ir ką už vidutinę pensiją, už vidutinį atlyginimą mes galime nusipirkti šių metų pirmame ketvirtį. Tai premjeras sudarė savo lentelę, mes paskutinėje laidoje tokio pensininko lentelę rodėme. Ir labai gaila, kad jis neatsiliepė. Pensininko lentelė mane privedė prie tos minties, o kaip čia vaizdžiau sulyginti. Aš atsiprašau, noriu žiūrovams pasakyti, kad mes šitą žmogų kvietėme į studiją, bet jis telefono neturi ir jis neatsiliepė laišku. Todėl atsakau tiems, kurie laukė jo studijoje, kaip jis įrodys savo lentelės skaičius. Dėjo jo nėra šiandien. Dažnai sakoma, kad iš tikrųjų rinkimų rezultatai tokie, kad partija dabartinė apgavo žmonės, žadėjo daug, buvo žymiai geriau ir tada tik tai galima sulyginant pasakyti, kas geriau. Kad buvo geriau seniau, tai čia savaime suprantama. 91 metų pradžioje. Aš nenusipirkau nei vieno rūbo, o seniau. Iki 92 metų aš nusipirkau viską ir tą patį nešiau dabar, dar nešiausi kurį laiką. O paskui vaikščias apie plyšęs. Mielas kolega, turime čia išskirti 91 metų pradžią,
kuomet dar maisto produktai 60% buvo subsidijuojami iš sąjungos biudžeto ir 92 metų pabaiga, kuomet buvo išaldyti atlyginimai ir pensijos ir ką mes tuomet galėjom nusipirkti ir kodėl tada žmonės, jeigu taip gerai buvo, kodėl taip keistai balsavo. O dabar aš tik tai pasakysiu. O kiaulieną, pavyzdžiui, galima buvo nusipirkti už vidutinę senatvės pensiją 11 kg. Šių metų pradžioje 13 kg. Vištų 15 ir atitinkamai 17 kg. Kiaušiniai 10-1, 28 ir 45. Elektros energija 5,84 kWh ir 7,84 kWh. Benzinas 92, 46 litrai, 97 litrai. Analogiški skaičiai yra vidutinio atlyginimo gaunamo valstybinėme sektoriuje. Beje, aš noriu pasakyti, kad vidutinė pensija ketvirtame ketvirtyje 92 metų buvo 2800 talonų. Dabar yra vidutinė pensija 125 litai. Atatinkamai vidutinis atlyginimas buvo 6500 talonų ir šiandien 340 litų. O tokia yra aritmetika statistikos, kuri labai lengvai patikrinama gyvenime, kasdieninėme ir čia nieko negalima nei pridėti, nei atimti. Yra sunki, labai aukšta nepriklausomybės kaina. Ir mes, ir Baltijos kelyje, ir mitinguose susiėmė rankomis sakėme, kad mes viską išgyvensim. Tai gerai, tai kartu ir kentėkim. Tikrai visi taip. Kartu, ir mes, ir jūs. Kaip gali dabar tipo keliasdešimt kartų atlyginimus valdininko būtų didesnis už paprasto žmogaus? Tai jeigu sunku, tai visiems sunku. Jūs nurodykite valdininką, kurio atlyginimas yra keliasdešimt kartų didesnis. Ministerijų atstovai kiek uždirba? Virš 1000. Pensininkas gauna 100. Vyriausybės įgaliotiniai regionuose, jeigu apie juos atstovus kalbat, į rankas gauna apie 700 litų. Mano gilė įsitikinimo ir tokios nuostatos laikomės, kad vis tik valstybės tarnautojas, jeigu iš jo reikalavimo darbo kokybės ir atsakomybės, jis turi bent minimaliai uždirbti. Suprantama, tai neprieštaravimas, kad mes neturim siekti, kad pensijos didėtų sparčiau, biudžetinių įstaigų darbuotojų, gydytojų, mokytojų. Suprantama, kad čia yra pagrindinis uždavinys. Aš visiems tiem ponam, kurie dabar čia taip kritikuoja vyriausybę, premjerą, siūlyčiau prasimušti Seimą per sekančius rinkimus. Ir tik parodo valstybė, kaip reikia jį vadovauti, iš kur pinigus gauti, kaip lengva labai kritikuoti. Tu čia tiesiog kaip pasakoji. Dabar kalbama apie automašinas. Kodėl su automašinam tokiom prabėjom važinėja? Tai gal prezidentas arba premjeras arba ministras pradės vežiuoti su sukuliarusio pabėdą arba su išgveriusiu maskyčiu banarchus ir prezidentas iš užsienio? A galbūt pradės vežiuoti su tą tačką, kaip rusiška, aš nežinau lietuviškai, su tačką vežiuoti? Karotis, tai vyrai, galvokit, ką jūs kalbat. Nikokoj valstybėj, kokia be būtų ekonomika, nikomet prezident arba mano šitą pirmininkai nevežios žmonės su išgveriusiu mašinom. Tai yra nesąmonė. Trečias dalykas. Kokie dideli atlyginimai ministerijose. Smetona gavo 13 tūkstančių litų. Kas protestavo prieš jį? Kas gėlė piketus? Kas šaukė, kad Smetona šalin už tai, kad jis gauna 13 tūkstančių litų? Nikomet nebuvo taip ir nebus, kad pensininkas gaus tiek, kiek ministras arba prezidentas. Reikia galbūt logiškai samprotauti, ką jūs kalbat. Kiekvienos šeimos gyvenimas ir sunkumai tai nėra tas pats, kas Respublikos visos šalies ekonomikos. Tai kiekvienos šeimos reikalas. Bet tas, kas negali savimi pasirūpinti, turi padėti valstybę, bent šiek tiek padėti. Užsienį, pavyzdžiui, tai tikrai, invalidais rūpinasi, labai netrūpinasi. Neseniai kolega buvo Vokietijai, tai ten tokios kalbos nėra, kad invalidas taip pat taip gyventų kaip pas mus. Nu, aš suprantu, kad jūs suprantat, kad Vokietijos ir Lietuvos lygis ekonominis potencialas teisingai. Yra skirtingas. Labai teisingai. Ir jeigu mes kelsim uždavinį, kad vyriausybė kalta, kad mes pensininkus neaprūpinam tokio gyvenimo kaip Vokietijoje. Dėl to vyriausybė nekalta, bet sakau, jeigu kenčiam, tai kenčiam vis tik. Kai žmogus sakė, premjeras su tačka nevažiuos. Teisingai, premjeras tegul nevažiuoja prezidentas, bet kad važiuoja ir ne tik premjeras prezidentas, o užsienietiškas automobiliai kiekvieno ministerijoje yra. Aš noriu tikrai pasakyti tiek, kad daug buvo kritikos Seime nusipirkti automobiliai, ministerijose, bet kuomet palyginam kaštus eksploatacijos, buvusių sovietinių automobilių ir vakarietiškų, bendrame rezultate gaunasi, kad pigiau pirkt gerą daiktą. O sodros pastatai irgi būtinai tokie.
Sodros pastatai, iš tikrųjų, akis badantis atvejas. Vat, Panevėžyje kvartalas užstatytas, Mažeikiuose, Alytuje. Aš ką noriu pasakyti, tai paveldėta buvusių sodros administracijų mūsų. Ir dabartiniu metu mes labai apribojom sodros pastatų statybą. Dar daugiau, kai kuriuose sodros pastatuose, vat, paminėtuose miestuose, mes be sodros organizacijų dar įkelsime ir visą eilę kitų valstybinių institucijų. Ponas Leonas Kniukšta iš Kretingos sako, nekonkrečiai labai kalbame. Aš dar tik noriu pacituot vieną Liudviko Dačiolas iš Panevėžio jūsų sakinį. Jūs jau kartą kreipiausi, išgirstas nebuvau, o gal manančių nekai premjeras stengiatės negirdėti arba bent jau neleisti jiem pasisakyti. Na, turbūt jūs įsitikinot, kad taip nėra, bet ką aš noriu pasakyti žiūrovams. Laiškų mes gauname daug ir visų tikrai pakviesti į šitą laidą negalime, nes ir laikas ribotas, o be to ir klausimai dažniausiai yra tie patys. Pensininkų bėdos, invalidų bėdos. Todėl neužsigaukit tie, kurių mes nepakvietėm, nors laišką jūs parašėt. O štai Leonas Kniukšta mums parašė, kad jam jau įgryso visą laiką tie skundai, dejonės ir sako, kodėl niekas neanalizuoja, o kas kaltas dėl to, kas atsitiko. Bet aš pridėčiau vieną dalyką, jau dabar dirba 2 metai nauja vyriausybė. Ar verta aiškintis, kas ten buvo prieš 2 metus? Kainas tai pakėlė šitą? Taip, kainas pakėlė šitą, bet premjeras gauna daug visokių laiškų, bet laiškai visi to panašus. Bet skundžiasi blogo gyvenimo, betvarkę, bet niekas neanalizuoja šito, iš kur tas yra, kas kaltas to. Toks jau priešiškas mums, priešiškas darbo partijos, nu, partijai. Atsiprašau, jūs narys partijos LDDP? Ne. Gal po šio susitikimo? Aš socialistų partijos. Socialistų? Socialistų. Aš noriu ką pasakyti, apie inventorizavimą. Mes vyriausybės programoje labai detaliai išnagrinėjome, o kokia yra ūkio padėtis. O tuo metu vidutinė pensija sudarė 8 Jungtinių Amerikos valstijos dolerius. Labai nesunku palyginti dabar, kiek gaunam. Vidutinis atlyginimas sudarė 27 Jungtinių Amerikos valstijų dolerius. Beviltiškas atsitikimas nuo Latvijos ir Estijos pagal tuos rodiklius. Savo rankomis, atatinkamai įkvėpti direktyvinių nurodymų iš Vilniaus, Lietuvos kaimo žmonės sunaikino per jėgą. Nes kaip prievartinė kolektivizacija buvo visai ne mūsų valstybės primesta maskvietiška, tai prievartinė dekolektivizacija buvo vykdoma mūsų pačių rankomis. Kas yra dramatiškiausia? Tai buvo sunaikintas visas potencialas, nors kiek galintis atstovėti kaimą. Ir dabar turime bendrovės išlikusias kelias Lietuvoje, kur gamyba ne tik nesumažėjo, bet priešingai padidėjo. O kur buvo išdraskytos dar bendrovės, at, kuliai ir tokių tūkstančiai yra. Tai žmonės palikti visai likimo valiai. Nu, bet ypatingai pačios, seni žmonės. Dėl tos pačios inventarizacijos, kad nepadarė, kada perėmė LDP, ką būtų padarė tikrą inventarizaciją žemės ūkio ir pramonės, tai būtų išaiškinti milijardinės nuostoliai. Ir tam to pačių būtų išaiškinti nusikaltėliai. Nusikaltėliais negalima vadinti, kadangi tai buvo oficiali tuometinės valdžios politika. Apie Latviją kalbėjau, kad ten tiek uždirbama dolerių, ten tiek uždirbama dolerių. Kiek pas mus gaunama pensijos? 35 doleriai, 25 sumokam už būtą. Tai kiek lieka pragyvenimui? O jūs sakot, Latvijoje tiek gauna, Estijoje tiek. Mums nesvarbu, kiek ten gauna. Mes turim žinot, ką mes Lietuvoje gaunam. O ką kiti gauna, tai mums Miela, niekiek nesvarbu. Aš sakiau tik tai apie tai, kad inventorizacija ir koks lygis buvo atlyginimo. Apie dolerius dabar aš minėjau, kad jūs, jeigu mažos pajamos, už komunalinės paslaugas yra visa eilė apsaugos mechanizmų. Tame skaičiuje valstybės remiamas plotas, pensininkams, invalidams yra padidintas, šeimom remiamas plotas padidintas. Suprantama, tai yra nepakankama. Tačiau tiek dabartiniu metu valstybė gali paremti. Aišku, norėtųsi daugiau. Aš visiškai suprantu ir sutinku, kaip žmogus, jūs sutiksit, kad man žymiai maloniau su jumis būtų leis laiką, vat, kad jūs sakytumėt, o kaip gražu, gera Lietuvoje gyventi.
arba susitinkant su Lietuvos žmonėmis įvairiuose rajonuose ir išklausant labai daug kritinių pastabų, jūs manot, kad nesinori, kad būtų geriau. Ir jeigu būtų galimybė, tai kuri vyriausybė leistų savo tokią prabangą? Galima padaryti, galima padidinti pensijas ir to nedaro. Ar jūs manot, kad tokia vyriausybė galima? Gal baikim šitą temą, vis tiek jūs neįtikinsite, kad gerėja gyvenimas. Sąjūdžio vyriausybė veikia pagal bolševikinio internacionalo principą. Seną pasaulį sugriausim, naują atstatysim. Sugriaut sugrojo Lietuvos ekonomiką, o atstatymą šiai trijų pirštų kombinaciją. Nenagrinėkime daugiau buvusių vyriausybių bėdų, o eikime prie problemų, kurias galima šiandieną išspręsti ir su šios dienos vyriausybė. Štai. Irena Grušienė, taip? Koks jūsų klausimas? Aš norėčiau pakalbėti kaip darželio auklėtoja. Apie pedagogus, kaip apie mokytojus, visada yra kalbama. O apie darželio auklėtojus atrodo, kad jų nėra. Ir aš taip noriu tik tokį pateikti skaičių. Vieno mėnesio gautas atlyginimas į rankas. 174. Aš gyvenu bendrabutyje su sūnum. Mokestis už bendrabutį 153 litai 39 centai. Kas mums su sūnum lieka? 20 litų. Tai ką mes galime nusipirkti? Mėsos... Kaip jūs dar gyvi tokiu atveju? Tai taip, mes gyvi tik todėl, kad nemokam ir esam skolininkų sąraše. Augo kainos, kaip sako, 2-3 kartus. Duok Dieve pakelt mums nors 2-3 kartus atlyginimą, tai aš tada jau išsimoku. Ir už bendrabutį ir jau nusiperku naujas šlepetes. Prie jūsų šito siūlymo prisijungtų čia visą Lietuvą pakel 2-3 kartus atlyginimą. Aš noriu paklausti, ar mums kada nors bus didesnis atlyginimas, ne ten 8%, bet pakeltas 2 kartus, 3 kartus. Viena, o antra dar taip, mirė mano vyras. Šiais metais. Vaikui paskirta pensija 44 litai. Iš tai nesiniai laidoje aktualijų studijas pasakyta, kad vaikų namų auklėtiniui skirta 11 tūkstančių litų metams. Aš paskaičiau mano sūnui, metam neišeina nei 1 tūkstančių litų. Tai kaip man jį tada aprengti, apauti? Tai gal atiduoti vaikų namus? Apie pedagogus kalbėdami mes visada turim omeny ir darželių auklėtojas ir darželių personalą. Ir jūs sutiksite, kad dabartiniu metu vidutinis atlyginimas darželių darbuotojų, o jų yra Respublikoje virš 11 tūkstančių, sulygintas yra su pedagogų atlyginimais. Suprantama, kad jūsų paminėti skaičiai, kad valstybė skiria labai didelės lėšas vaikų namuose esantiems auklėtiniams, paminėtas 11 tūkstančių, tai yra suma, kuri skiriama ypatingų vaikų slaugai, su psichinė negalė, su judėjimo sutrikimais. Tokių vaikučių Lietuvoje turime beveik 5 tūkstančių. Valstybė tai iš tikrųjų brangiai kainuoja. Jeigu vaikas nepavalgys, jis bus neaprengtas, bus skurdžiai aprengtas, jo psichika sutrinka. Dabar mokykloje tai pasako, žinai, mano sūnui, tavo mama yra durna, sako, geriau vaitų valytoje dirb, 3 darbus turėtų, užsidirbtų daugiau. Ji yra kvaila, kad dirba darželį ir šluosto vaikų iš pakaliukos. Iš tikrųjų, tai nieko naujo, kad supranta, jeigu tai psichika, mitybos, tai sutrinka žmogaus. Mitybos nepakankamumas, jis ir fizinė negalė, ir protinį įsivystymą sąlygoje, ir gimstamumą, ir mirtingumą. Visi tie faktoriai yra tiesiogiai susieti. Neatsitiktinai, dabartiniu metu pačiu sunkiausiu mūsų valstybei laikotarpiu ir gimstamumas sumažėjęs, ir vaikų mirtingumas padidėjęs, tačiau esame ten, dėja, kur esame. Ir suprantama, kad 2-3 kartus negarantuoju, kad mes galėsime artimiausiu metu atlyginimus pakelt, bet kad jie turi būti indeksuojami sutinkamai su kainų augimu, tai akivaizdu. Beje, gerbiamas Paulauskas paminėjo, kad dabartinė vyriausybė atlyginimus pakėlė. Mes užmiršome 92 metus. Kainas pakėlė, ne atlyginimus. Atsiprašau. Kainas. Užmiršome 92 metus, kuomet atlyginimai, tai yra kainos, pakilo 12,6 karto. Ir lyginant su 1,45 karto praėjusiais metais, jūs sutiksite, kad didžiulis skirtumas. Šiais metais kainos išauks 1,25 karto. Tai ir noriu su jumis dabar pakalbėti tai, kad būtent nuo to pakilimo, nuo kainų, mes ir, kaip sako, žlugome. Va 2-3 metai mes pusbadžiu gyvename. Tai gal ir paklauskim konkrečiai.
Na, du kartus turbūt nepakels atlyginimo, bet maždaug. Metų šių metų bėgėje, kiek jis gali augti? Konkrečiai darželio auklėtojai. Aš noriu patikinti, vat, visi atlyginimai per praėjusius du metus didėjo sparčiau negu kainos 22%. Labai nedaug. Pensijos sumažėjo 5%. Pensininkam iš tikrųjų dar sunkiau tapo, kadangi ir šiais metais nepakankamai buvo indeksuota perskaičiavimas ir pensijos nuo vidurio metų gerokai padidės. Tačiau galima patikinti, kad ir šiais metais realios pajamos visiems ir pensininkams ir dirbantiesiems padidės. Tai yra, kad kainos augs lėčiau negu atlyginimai. Manome, apie 10% tas skirtumas turėtų sudaryti. Suprantama, tai priklausys nuo to, kaip mes pajėgsime užtikrinti biudžeto įplaukas. Nes tai yra didžiulė problema, yra labai daug vengiančių nemokėti mokesčius. Ir suprantama, kad nuo įplaukų priklausys, kaip mes galėsime indeksuoti atlyginimus. Norisi, kad kuo didesnis tas indeksavimas būtų. Ir mes jūsų lūkesčius labai gerai suprantam. Labai svarbus klausimas apie mažus akcininkus, tuos vadinamus, kurie nusipirkę, už kur valstybė davė investicinius čekius, už tuos čekius reiškia įsigyja akcijų. Su jais daroma, kas norima. Ten viską valdo paketininkai vadinami. Dabar nutarė įmonę parduoti. Parduoda vieniems asmenims pigiai. Po to po poros mėnesių parduoda 10 kartų brangiau. Nuo to pirmo sandėrio jie kapeikas gauna ar negauna, o trečiam sandėryje ten neaišku, kas dalyvauja. Nors buvo kažkada deklaruoti, kad jie galės iš to pragyventi, net bus paspirtis gyvenime, o iš to išėjo nieko. Koks klausimas premjerui? Dabar klausimas premjerui, ar negalėtų vyriausybė, nors pereinamajam talėsim 2 metų periodui, pateikti Seimui priimt kokį, nors reiškia pereinamajam periodui įstatymą, kad kardinalis klausimas, įmonės pardavimą, dividendų mokėjimą ar nemokėjimą, spręstų akcininkų gyvų rankų pakelimo skaičius, o ne 2-3 paketininkų nuomonė. Gerbiamas Juodvalkis, dalinant investicinius čekius, o pagal dalinimo mastus Lietuva neturi analogų visuose postkomunistinės šalyse, tiek daug išdalinta valstybė priklaususio turto, bet tas išdalintas turtas nei vieno arba mažai Lietuvos žmonių padarė laimingais. Tai yra dividendų šilumą pajunta labai retas. Todėl dabartiniu metu pakeisti esmingai visas taisyklės, kuomet jau turtas išdalintas, yra labai sudėtinga, praktiškai nemanoma. Santykius dabartiniu metu gali reguliuoti tik tai veikiantis įstatymai, jų pakankamai, bet svarbu, kad žmonės įsisąmonintų, kad tos akcijos šeimininkas jis yra ir kad jis turi rūpintis savo turtu, nes čia yra turtas. Dabartiniu metu beveik 70% žmonių Lietuvoje jau dirba privačiame sektoriuje. Ir valstybė negali kištis į privatininkų reikalus. Reiškia, visi tie klausimai turi būti sprendžiami pačių akcininkų. Jeigu būtų kokie apribojimai privatizacijos pradžioje įdėti, kaip Čekijoje pavyzdžiui, kad negalima koncentruoti investicinių čekių vienose rankose, suprantama, kad tuos klausimus buvo galima elementariai spręsti. Tačiau vėl čia galima tik tai apgailestauti, kad klaidos pačioje pradžioje jos labai skaudžiai baudžia žmonės. Tai vis viena vyriausybė galėtų tokį teikimą pateikti Seimui, nors pereinamojo periodo. Tai jūs, premjerė, sakėt, kad jaustųsi šeimininkas, bet kaip jis jausi šeimininku, jeigu jų daug susirinka miškų kelia rankas, kad daleiskim dividendų kažkiek tai būtų. O 3-4, ne, pasirodo pas juos visas paketas. Tai ką jis gali būti šeimininku? Taigi, čia yra, aš naujo nieko nepasakiau, bet priemonės reikia kažkokias priimti, jūs vyriausybė dabar. Vieni pageidauja, ką jūs sakot, kiti priešingai skaito, kad esama sistema investicinių čekių panaudojimo yra efektyvi. Iš tikrųjų, didžiausia problema, kad tas privatizacijos procesas nepagimdė realaus savininko. Iš esmės, tokie dideli akcininkų sambūriai, jie valdymo prasme nebuvo apspręsti pradžioje ir neduoda reikiamo efekto.
Gerbiamas premjerė, jūs sakėt, vieni taip reikalauja, kiti taip. Bet šito, kiek susidarėm, reikalautų 90%, 85% turbūt žmonių. Tai, o tų, kurie paketus turi, tai mažuma. O mes visi deklaruojame, kad atsigręžkime į žmogų. Viską mes turim spręsti žmogų. Taigi yra dauguma Lietuvos žmonių. Jeigu būtų galima atsukti privatizacijos procesą ir atsistoti pradinės išeities pozicijas, visiškai galima būtų nedaleisti, kuomet Vilniaus centre, pavyzdžiui, viešbutis 5 aukštų su restoranu buvo privatizuotas už 50 tūkstančių litų. Dolerių, atsiprašau. Aišku, kad nenormalus atvejai, bet tokie jie užprogramuoti pradžioje buvo. Todėl aš suprantu tą nerimą, bet dabartiniu metu poveikis yra minimalus. Gerai, dėkui. Sigitas Mičiulis iš Tauragės. Verslininkas, kiek žinau. Koks jūsų klausimas premjerui? Visa bėda tai, kad daugelį žmonių dar vyroja tas feodalinis socializmas. Tai yra ne švediškas socializmas. Ir aš norėčiau paieškoti tų rezervų, kur galėtume mes sutaupyti. Čia dabar visi daugumoj prašo. Ir aš kaip verslininkas, dirbantis energetikos srityje, matau didžiulius rezervus. Kadangi Lietuva pagal statistiką sunaudoja 2-3 kartus daugiau energetinių resursų produkcijos vieneto pagaminimui, apšildomam plotui apšildyti. Ir gamybai taip pat. Taip ir gamybai. Ir čia viena iš pagrindinių priežasčių, dėl ko taip smuko ekonomika. Ir visi mes įpratę dejuoti, verkšlenti ir prašyti. Lietuva turi išmokti dirbt sąžiningai ir taupyti. Mano manimu, tai Lietuva labai dar turtinga, kad mes galime į savartyną mesti popierių, mesti metalo atliekas, mesti plasmasės. Koks klausimas jūsų? Tai aš noriu paklausti, kodėl vat šitoj srity vyriausybė eina 5 nepriklausomybės metai ir praktiškai energijos taupimo srityje esam pradiniam lygį. Pagal mane, tai tiek ana vyriausybė, tiek šita neturi aiškios energijos taupimo politikos. Atsakykite, ar taip, arba ne? Tad aš duosiu toliau klausimą. Netiesa, mes turime nacionalinę energijos taupimo programą, suprantama, kad jį realizuojama ne tais tempais, kokie ir mums norėtųsi. Turime konkrečią programą būstų šiltinimo. Vienas iš svarbiausių energijos taupimo šaltinių arba resursų, galimybių, tai yra būstas. Nes daugiabučiai su langais visiems žinomais, 2-3 kartus iš tikrųjų labai nesunku sutaupyti šiluminės energijos poreikius vienam kvadratiniu metrui. Visgi iki šiol nėra energijos taupimo politikos. Pirmas pavyzdys. Per 5 nepriklausomybės metus kasmet buvo įvesta po kelis procentus šiluminės energijos apskaitos prietaisų. Tai yra pati pradžia, kaip nuo ko pradėjo taupyti. Sekantis taupimas praranda prasme, jeigu klientas, vartotojas nemato ekonomijos. O štai, pavyzdžiui, buvo priimta grupė įstatymų ir kasos aparatai įvesti per kelis mėnesius, nors jie pakol kas efekto nedavė. Aš nesutinku, kad jie reikalingas dalykas. Gerai, kad toks progresyvus verslininkas studijoje, kadangi daugelis verslininkų labai griežtai kritikavo mus dėl kasos aparato įvedimo. Daug mes kritikuojame, kad karšto vandens, šalto vandens skaitliukų nefinansuojame, skirtingai kaip dujų apskaitos priemonių. Kodėl? Atsakymas labai paprastas. Todėl, kad investicija į karšto ar šalto vandens skaitliukus yra ekonomiškai labai neefektyvi, nes atsipirkimo laikas labai ilgas. Žymiai efektyviau, kaip jūs sakėte, pastatyti grupinius šilumos apskaitos prietaisus, kaip išeities tašką pradėti taupyti. Vyriausybė davė 10 milijonų litų dviem bankam, bet Tauragė aplinkui Klaipėdo zonai nežinau, ar bent kuri žmogus paėmė, ten 20 tūkstančių, vienas namas gali, viena šeima paimti, nes nėra dar mechanizmų. Taip, tai va šitos pinigus įskirstyti rajonam, ir paimti tipinius objektus. Teisinga, tik tai su viena maža aplinkybė arba limituojančiu faktoriumi. Tai yra 10 milijonų litų, tai yra tiek niekingai maža suma, kiek reikia viso ūkio pertvarkymui. Todėl nepatenka iki konkrečių objektų. Kad apšiltinti visus namus ir daugiabučius namus, suprantama, kad tai pareikalaus keletos dešimtmečių. Deja, apmaudu taip konstatuot, tačiau galiu realiai vertinant galimybės pasakyti, kad mes čia pasaulį nei per metus, nei per kitus neperversime. Nors tas lėšas reikia didinti skiriamas ir iš tikrųjų tai labai efektyvi investicija.
Greit teks eiti visiems pensininkams ir bedarbiams prašyti donelės. Ką mums tokia nuskurdusi ir ubagiška Lietuva ir jos vyriausybė? Gal atsiras, kas daro kupostą ubagyną? O jei ne, tai teks šauktis pagalbos. Koks jūsų klausimas premjerui? Mano klausimas tai nepopuliarus. Daug kartų klaustas, bet aš noriu paskutinį kartą paklausti. Jis man reikalingas kaip gyvenimas, kaip duona pragyventi. Kada bus gražintas mūsų santaupos vienas prie vieno. Ir tai gražinant vienas prie vieno santaupas dar jos mums nieko nepadės, jas reikia indeksuoti ant kiek nuvertėjo. Ir kada jos bus gražintos, panas premjerė. Mėla kolegė, tuo labiau iš mano gimtojo miesto aš turiu nuliūdinti nors ir savo žemietę, kad mano atsakymas bus neigiamas. Ir tai labai lengvai paaiškinama, aš suprantu jūsų susirūpinimą. Jūs pamenat turbūt ir visi studijoje esantys ir Lietuvos žmonės, kodėl jūs negalėjot pasinaudoti taupomųjų bankų indėliais? Kodėl nebuvo galima pasinaudoti? Todėl, kad valdžia nuolatos kartojo, kad po to atiduosime palankesnių kursų. Buvo šitaip? Tai dabartiniu metu... Taupumuose ir nuvertėjo tie pinigai. Taupumuose. Tai aš tą ir noriu pasakyti. Iš 11 tūkstančių gavom 110 litrų. Aš tą ir noriu pasakyti jums. Jeigu jūs kantrybės turėtumėte trupučiuką, tai valdžia tuo metinė, negalėdama leis žmonėm pasinaudoti pinigais, kadangi visi pinigai praktiškai buvo Maskvoje. Ir niekas nesusiruošė nuvažiuoti, kad pareikalauti, kad mūsų Lietuvos gyventojų indėliai būtų gražinti Lietuvai. Buvo šitaip? Ir kas kaltas? Ar ne vyriausybė kalta? Ši vyriausybė kalta. Nesvarbu, ar ta rana, vis tiek visiškai teisingai. Vyriausybė perima iš kitos vyriausybės, jį turi atskaityti, jį turi perimti ir žiūrėti, ką jį perima. Matot. Juk ne mes. Ir tuos įsipareigojimus suprantama, kad vyriausybių kaita neturi žmonių paliesti. Bet žmonių indėlių nuvertėjimas, kuris vyko tokiais mastais, jis nekompensuojamas ne vienoje valstybėje. Aš tik noriu pabaigai atiduoti premjerui vieną laišką. Žmogus beje rašo, ponas Matsas iš Žemaičių Naumiesčio, kad jeigu būtų toks stebuklas, kad galima būtų kirvį paleisti šitą laidą, kurią dabar jis žiūri, tai jis būtų senai paleidęs. Nes jis irgi nepatenkintas, kad jo indėlius jo manimo nusavino. Ir jis atsiunčia net ir sberegatelinę knyžką. Iš kur laiškas? Iš Žemaičių Naumiesčio. Jis sako, jeigu negali atsimti dabar, tai jis aukoja jums savo likučius. Ir galbūt tą ir baigim su tais indėliais šiam kartui. O štai sėdi, minutėlė, Vytautas Ramanauskas iš Panevėžio. Jisai rašo, kad nežiūrinti viską remiu LDDP pradėta labai sunkia politinė kova už Lietuvos gerbuvį. Ir jūsų indėlių negražinimas netrikdo šiuo atveju. Man ta ekonomika taip jau smegeninė perpūtė, kad aš apie ekonomiką visiškai nei galvoti, nei kalbėti, nei apie pensijas nebenoriu. Nes visai Lietuvai tas atsibodo. Nebegalbėkim tą temą. Palaukite, gal jeigu jūs gerai gyvenate, tai jums ir atsibodo? Pensininkas. Ir gyvenate irgi iš pensijos? Tik iš pensijos. Ir jums užtenka? Man užtenka. Kokia tema norit kalbėti? Mano tema yra, aš esu antro pasaulinio karo veteranas, noriu kalbėti apie karo veteranus. Taip. Man daug kur tenka susitinkti su vadinamasis partizanais kabutėse, kurie kovojo iš Lietuvos nepriklausomybę. Ir po Landsbergio atėjimo į valdžią jie buvo iškelti čiut ne kaip Žano Dark. Kada visa Lietuva žino, kiek jie laisvino Lietuvą ir kiek jie kraujo jos skandino. Visi matėm visą Lietuvą su garsioji Banioniu filmą. Niekas nenorėjo mirti. Ten labai gražiai parodyta, kiek jie kovoja iš Lietuvos laisvę. Tu klubo skaitiklos vėdėja, tau pekankam žvaigždė, kad to išdeginta. Mes tą filmą matėm, bet koks klausimas premjerui? Klausimas premjerui to. Pone premjerė, mes, karo veteranai, tiek už jūs, tiek už jo ekscelenciją Brazauską, kėlėme abi rankas, bet jūs mus nuvylėte. Jūs pamirštat, kad karo veteranai egzistuoja Lietuvoj. Kada prisiminsit veteranus taip, kaip jie buvo anksčiau, ir ne taip, kaip dabar tikės progom, 50 metų, 60 metų panašiai. Ta pačia proga nori dar Antanas Paulavičius. Taip,
Jūs laikote, kad ta sovietinė santvarka buvo teisėta, užtat jūs ėjote tarnauti armiją. Mes nėjom, daugelis nėjo, kadangi tai neteisėta, okupacinė valdžia buvo. Daugumas kiti pasirinko įvairiausius kelius. Aš, kai nuvažiavau į universitetą studijuoti, daugumas atėjo pasikeitę dokumentus ir aukštojų mokslų žmonės dabar yra tie patys valdžioj pasikeitę dokumentus, pasijauninę. Kiti patys drąsiausi, šauniausi mūsų vyrai nuėjo į gyrę, tik jie vieni sugebėjo tokiais sunkiais prieš tokią didžiausią galybę pasipriešinti. Tik jie sugebėjo, žiūrėkite, ar yra bent viena daina liaudės sukurta apie stribą, o kiek apie partizanus. Aš iš šitą klausimą labai giliai studijavau, rašiau knygą apie tai. Užtat aš norėjau dar premjerai klausimą, galima premjerai. Kaip jūs vertinate mūsų rezistencinę kovą, partizaninę kovą, jūs asmeniškai? Turbūt abudu klausimą į vieną. Vertinu labai palankiai. Kiekvienas lietuvių tautos nario kraujo lašas tai buvo indėlis į mūsų nepriklausomybės atstatymą. Ačiū. Suprantama, kad labai problematiška padėtis mūsų visuomenės atskirų narių. Karo veteranai tarnavę sovietinėje armijoje, didžiojo tėvynės karo dalyviai. Tai iš tikrųjų taip pat mūsų istorijos dalis. Ne savo norų Lietuvos tauta ar jos nariai buvo įtraukti į tą milžinišką mėsmalę karo. Jūs sutiksit? Sutinku. Ir tai buvo antihitlerinės koalicijos pergalė prieš fašizmą pirmiausia. Didžiausia drama Lietuvai, kad ši kova ir pergalė prieš fašizmą, jos pabaiga sutapo su mūsų valstybės okupacija. Ispanija pastatė paminklą visiems žuvusiems pilietinio karo metu ir vienoj barikadų pusėje ir kitoj barikadų pusėje. Ar šiandieną jūs manot, Lietuva gali rasti savyje jėgų tokiam paminklui, ar ne? Gali ir turi privalo rasti. Nu, paklauskime, ar ponas Paulavičius sutinka. Ne, jokių būdų. Matot, reiškia, dar neturim jėgų šitą. Reiškia, dar mūsų karo veteranų, kad išėjom mes prieš vokišką į nacizmą kovoti, nenori pripažinti. Norim mes visi, kad galų gale ateitų ta susitaikymo valanda. Ir vat jūs kai kuriais savo veiksmais štai skiriate į apskričių valdytojus. Žmonės tuos nomenklatūrininkus, ne bet kokius, iš kurių tikrai sovietinis tvaikas dvokė, su nieko nesiskaitydamas. Ar jums netrodo, kad toks skirimas dar labiau didina nesantaiką ir tolina mūsų susitaikinimo valandą? Man tikrai netrodo, nežinau apie tvaiką, čia jūsų asmenis klausimas. Ir iš tikrųjų mes turėtume matyti, vis tik blaiviau pažiūrėti į istoriją. O dabar atiniu metu mūsų partija dažnai kaltinama kaip buvusių komunistų partija. Jūs pasakykit, kodėl politiniai kariniai, kai Šedorių rinkimuose rėmė ne Petko Helsinkio grupės narį, o ką? Jūs žinot? Žinau ką. Ką rėmė? Nesabūt. Lietuvos socialistinės respublikos generalinį prokurorą. Politinių kalinių sąjunga rėmė sovietinį prokurorą. Bet tik ne komunistą. Kad jis komunistas toks pat. Bet ne toks, kuris mes už tai komunistų yra, negalima sakyti, kad visi blogi buvo. Yra tikrai dorų žmonių, tai buvo palaukiu, tokių. Palaukit, dabar kas nustatė, kas tas aukščiausias teisėjas Lietuvoje, kuris pasakė, vat Sabutis komunistas geras, Šleževičius komunistas blogas. Nors sabu praėjom panašų kelią, abu dirbom centro komitete, tame pačiame sovietinėme centro aparate komunistų partijos. Arba aukščiausios tarybos pirmininko pavaduotojai, buvusios, visi komunistai. Arba visuose partijose esantis komunistai. Kuo jie geresni, jūs pasakykit, ne toks. Pagal kokius parametrus? Kad jis kailį išvertė. Ir jis kad deklaruoja labiau mylintis Lietuvą. Kodėl mes turim bodėtis savo partijos narius statyti į pareigas, kuriuose jie pilnai susitvarko su savo uždaviniais? Mes pergyvenome 91-92 metais periodą, kuomet be jokios kompetencijos žmonės užiminėjo pareigas.
kuomet užteko atsigult prie hidroakumuliacinės elektrinės statybos ir ją nutraukt be reikalo, pakako užimti aukštą postą. O dabar mes tą statybą vykdome iš savo biudžeto lėšų. Todėl čia labai sudėtingi vertinimai. Mes vis tiek nesusitarsim. Nesusitarsit? Einam prie moterų, gal su moterim bus. Bet aš manau, kad apmąstymui šiek tiek informacijos jūs gavot. Gavau šiek tiek. Kaip ir iš jūsų aš. Taip. Labai ačiū už partizaninį įvertinimą iš jūsų pusės. Kitaip negali būti. Veronika Ulkienė iš Babtų. Štai ką jinai mums parašė. Sako, noriu, kad pakviestumėte į studiją, bet netikiu, nes čia tik paprastas blefas ir aš greičiau galėsiu susitikti su Anglijos karalienė, nei su pačios išrinktų valdžios atstovu. Aš taip galvojau, dabar įsitikinau, kad priešingai. Ir labai džiaugiuosi, kad pakviesti. Ir gali vienas kitą pačiu. Koks jūsų klausimas? Mano klausimas tas, kad labai tam kaime vietos valdžioj labai yra didelė savivalė. Pavyzdžiui, tas žemės gražinimas. Vienam atiduoda, kitam ne. Duot mes dabar kaimynai. Aš kaimynai su buvusiu deputatu Algimantu Sėjūnu. Mūsų žemės greta. Jie matydavė ir ne Landsbergio valdžia dabar, jau praeitais metais. O aš kaip paklausiau, kodėl Sėjūnui atiduoda to mumnė, sako, man visai neįdomu, prašau išeiti iš kabineto. Juk šitaip negalima. Išeidžia žmogų, jeigu įstatymas, jis turi būti vienodas visiems. Kur berašai, ateina būtinai atgal. Parašiau kiek kartų į ministeriją. Atsiunčia atgal svarstyti. Atsiunčia tiems, ant kurių jūs parašo. Ant kurių aš rašiau. Taigi, jie objektyviai save gina ir niekad nesvarstys to klausimu taip, kaip reikia. Ne, ir kitaip sakai, koks klausimas jūsų? Manu, kodėl negražina? Savivalė, pareigūnų. Didžiausia problema visi, kad valstybės pareigūnai dažnai sprendžia klausimus gyventojų ne taip, kaip turėtų spręsti. Todėl aš manau, tam labai pasitarnaus vyriausybės atstovų institucija, kuri gana sėkmingai sprendžia klausimus. Ir apskrities valdytojų institucija, kurią konstitucijos įpareigoti mes įvedėme ir Seimas priėmė visą eilę įstatymų. Ir šiuo konkrečiu atveju man labai dabar sunku komentuoti, kokios aplinkybės vertė, kad jums nebuvo gražinta žemė. Tačiau su tokiais nusiskundimais dėja susitinkame labai daugelį rajonų. Ypatingai daug tų klausimų apie didžiuosius miestus. Kaunas, Vilnius. Ne, aš mano žemė randa Ukmergės rajone, Vidiškio gravinį apylinkį. Ir man iš karto pasakė, kada gavau dokumentus, kad randasi žalioji zonai. Dar iš karto liktai žadėjo, bet jau paskui mato, kad čia nieko nesusikalbė. Gal mes tą konkretų klausimą išžiūrėtume atskirai, o iš esmės, aišku, svarbiausia, kad pareigūnai jautriai žiūrėtų į kiekvieną gyventojų klausimą. Kad būtų teisybė, kad vienodai, įstatymas turi būti įstatymas. Ir jeigu taip mes visi suvoktume, ir pareigūnai visi, ir nesakytų, kad jūs eikit pas tą valdžią, kurią išsirinkote, o kad bet kokia valdžia, bet kokia partija tarnautų žmonėms, o ne partijai ar atskiram politikui, tada Lietuvoje iš tikrųjų gyvenimas būtų sklandesnis. Ir negalima padaryti taip, kad skundai ant pareigūnų užsiimančių žemės gražinimų vietose, kurie nueina į ministeriją, nebūtų gražinami atgal jiems patiems spręsto, pačio ministerijai kažkokia tarnyba būtų, kuri užsimtų pati. Ir vyriausybėje mes gauname per metus virš 10 000 skundų. Suprantama, kad nėra tiek žmonių, kurie galėtų betarpiai išnagrinėti. Tačiau skundus, kurie liečia atskirų pareigūnų veiksmus, mes stengiamės, kad būtų deleguotos komisijos iš Vilniaus arba dabartiniu metu iš apskričių valdytojų visi, kad įdėmiau išžiūrėtų atskirų pareigūnų nenorą spręs vieną ar kitą jautrų klausimą. Nes iš tikrųjų ministerija persiunčia tiem patiems, ant kurių yra tas skundas parašytas, rezultatas nulinis. Nieko negali. Gali rašyti, kiek nori, tas pats. Ir kai matai, kai vienam taip duodaro, kitam taip labai jau skaudu. Ir žmogus, ne, aš sakau, aš neprašau nei labdaros, nei ko nors, kad man sunku, tikrai nelengva. Patys suprantat, 120 gyventi vienai, nieko aš neturiu, nei katinu nelaiko. Nu, bet tai aš noriu, kad būtų teisinga, jeigu visi pradės prašyti išmaldų, kaip svarbiausia, to, iš ko. Svarbiausia, kad būtų. Aš galėčiau kas mano pasiimti, kas mano. Pilnai sutinkam ir žiūrėsim tą jūsų klausimą. Paprašysim pareigūnų, kad jis žiūrėtų įdėmiai, kaip galima spręsti. Ponia Onutė Domarkienė atvažiavo iš labai toliu, iš Kulių.
Plungės rajonas. Gal žemaitiškai kalbėsime? Liausia. Sopronto, truputį. Aš atvažiavau, galvojau, kad čia tikrai apie politiką nebus kalbam, bet žiūri, kad čiučiut jau iki nepeštinių priejom. Ne, čia dar ne politika, čia man atrodo dar tik tais. Trupiniai, ne. Čia mūsų gyvenimas toks. Bet aš taip ir neišgirdau, kad nors vienas iš mūsų prisipažintumėm, ką aš daviau, ką aš padariau, kad būtų geriau mum gyventi. Nors vienas iš mūsų. Nu, nenoriu pataikauti premjerui. Aš sakiau, kad premjerė kaltas. Kaltas. Daug kom kaltas. Ir aš nežinau, dar norėčiau, jeigu galima, mane įpareigoju paklausti tie, kuriuos išmeti iš darbo, dabar atėję išrinktieji, kas jiems kompensuos tą, kad jie išdirbė tiek metų, atsidūrė gatvėj. Logikos, kad pirmiausia turėtų dirbti Lietuvoje. Kas jiems kompensuos tą, kad jie išdirbė tiek metų, atsidūrė gatvėj. Jie negali gauti taip darbo, nu dar kad mieste, aš nesakau, bet kaime jie paliko bedarbiai. Ką jiems daryti? Kas jiems atlygins už tai? Ir dar pensininkai prašė, kad paklausčiau, kodėl taip neteisingai apskaičiuotus pensijos, kada žmogus išdirbęs 5 metus ir kada išdirbęs 30 metų, gauna tą patį. Ir kada dirbęs 30 metų ir praradęs sveikatą, jam pensija apskaičiuojama iš paskutinių 5 metų. Nu, bet pyktis tai nereikėtų. Man atrodo, kad tiek žali, tiek raudoni, tiek balti, tiek geltoni, visi turėtų dirbti Lietuvai. Lietuvai. Ir žmonėm. Visų dievų dievas Lietuvoj, tai žmogus. Ir dirbkim jai, jam. Jeigu taip visi politikai vadovautųsi tokios logikos, kad pirmiausia turėtų dirbti Lietuvos žmonėm, daug ką žymiai efektyviai išspręstume. Ir dabartiniu metu jūs pasivėt, kad Seime visos dešiniosios partijos bei šimties pasirinko labai lengvą egzistencijos būseną. Tai yra tik kritikuoti valdžią, dar atskirais atvejais patrukdyti, kokią akciją surengti, žymiai sunkiau kuriamajam darbę dalyvauti. Bet kada jie valdžioj buvo, jiems akcijos netiko, kad žemdirbėjai atvažiavo į Vilnių peketuot, tai šunau, jie buvo tada. Bet jūs sakėt apie politiką, nenorit kalbėti, o jau į politiką nukreip. Premjeras. Savaime išeina. Dabar visa Lietuva didelis politikų klubas. Visi visur diskutuoja tik apie politiką. Atsakant į pensijų diferenciaciją. Iš tikrųjų, per pastaruosius metus labai susilygino pensijos. Ir stažą turintis, ir didelį atlyginimą gavęs, jis praktiškai pensijos gavo tiek pat. Todėl pensijų reforma, kuri jau yra pravesta, įstatymai visi sukurti ir dabartiniu metu vyksta perskaičiavimas, pensijų skirtumas bus žymiai didesnis ir indėlis darbo ir atlyginimo bus žymiai ženkliau atspindimas. Dar galima vieną sakinį. O ar nėra sunkiau išmokėti tas pensijos todėl, kad jas gauna tie, kurie nieko nedirbu. Nedirbu jie. Ir jiem nereikia. O jie gauna faktiškai tokias pat. Reikėjo duoti tam, kad ras tikrai užsidirbo. Nu, aš minėjau, kad dabartinė metūrė forma būtent ir bus orientuota. Kažin iš tos koeficientų lentelis ten nematyti. Gal, ne tiek, kiek jums norėtųsi. Kad ten, o, ne, ne. Apie ten nematyti, kas būtų geriau. O dabar apie labai jautrų klausimą, kurį jūs palėtėt. Iš tikrųjų, dabartiniu metu įvykus savivaldos rinkimams, masinis reiškinys, kuomet praktiškai atskiruose rajonuose visi eilę metų sažiningai tarnavę viršaičiai, žmonėms, apylinkiams yra keičiami. Masiniai reiškiniai, kuomet žmonės protestuoja prieš viršaičių keitimą. Ir jų pavaduotojų tikrai keičia. Ir kairieji atėjo į valdžią visus pašalina dešiniuosius, ar ne taip padarėte? Dovanokit, jūs labai toli nuo tų reikalų, jeigu jūs taip vertinat. Tokios pat pretenzijos buvo ir man, sakomos, kai vyriausybėje pradėjo dirbti. Susikvietęs patarėjus, aš pasakiau. Mylėjai, vienas kriterijus. Tik tai darbo parametrai. Nedomina mane visiškai, kokia jūs partija priklausot. Kokios jūsų nuostatos politinės. Tik tai vienas kriterijus. Kaip atliekamas darbas. Tie, kurie dabar keičia viršaičius, irgi pasakytų, kad ne dėl to, kad jie priklauso kuriai partija, dėl to, kad nesusitvarko. Kaip atskirti? Matot, kuomet vyksta totalinis vienu metu keitimas. Vienas aspektas.
kuomet yra natūrali kadrų kaita, yra kitas aspektas. Labai nesunku tie procesai nesunkiai vertinami. Vienu žodžiu, ir prie to stalo politika, ir prie šito stalo politika, nors sakėt, kad nenorit, bet kągi, mūsų laida eina į pabaigą. Dar siūlau visiems dalyviam po vieną kitą sakinį, gal nori ką nors pasakyti. Kodėl nėra registruojama socialistų partija? Kol teisingumo ministerija bijusi registruoti. Jau 3 kartus atmetė to mūsų prašymą. Bet atranda vieną, pristato viską, to jie atranda kitką, to trūksta. Trečią, ketvirtą kartą jau sako, žmonės turi susirinkti 400 ir vis atrada naujų. Bet turi iš tikrųjų susirinkti 400 į vieną vietą, kad būtų partija registruojama. 400 vienoje vietoje. Visoms partijoms tas yra. Visoms partijoms. Žinoma, kad 300 buvo vieta vis tiek ir priregistruota. Ne, jūs neteisus iš tikrųjų. Jeigu neturit 400, tai jūs ir neregistruos. Yra narių. Jie turi susirinkti vieną vietą. Vieną vietą. Taip, toks yra įstatymas. Dabar rengiamos įstatymo pataisos, kurios turėtų palengvinti, kad galima būtų pagal sąrašą patvirtinantį jūsų žmonių autodidiškumą. Paskutinis žodis. Nu ką, aiškiau dėl kaip gyvensim toliau netapo, o su premjeru galiu sutikti su viena, kad komunistas dešinė ar komunistas kairė ir lygiai tas pats, vienas ir tas pats. Gal paskilt spaudoje, tikrai esu įsitikinęs, kad dauguma Lietuvos žmonių pritars, kad ateinančiuose Seimo rinkimuose būtų balsuojant žinoma asmenybės, o ne už partijų sąrašus. Visas partijos sudėjus į vieną saują, jie 1% Lietuvos gyventojų nesudarys. Tai ką jie gali 3,7 milijono, kaip sakant, diktuoti visą gyvenimą. Aš noriu pakviesti Lietuvą mažiau politikuoti ir dirbti. Ir kuo daugiau kalbėsim apie ekonomiką, tai bus geriau. O dirbti reikia visiems, pradant nuo vyriausybės, nuo ministerijų, nuo muitinių, teisėsaugos. Ir pakviesti visus taupyti energiją. Pykstant, taip pat švaistom energiją. O pinigai išėję su šiluma niekuomet negrįžo. Aš taip pat norėčiau pratesti, va štai kolegos mintį, kad reikia dirbti. Kaip aš dirbu darželį, aš grįžtu į namus, prie manęs vėl darželis yra. Ir pas mus važinėja mašinų, šunų, kaip sako gausybė, Seimo narius pakviesti į gatves tvarkyti, kad vaikam būtų kur žaisti, bėgioti ir nebijoti, kad ant jų užvažiuos mašina. Mėla kolegė, bet Seimo nariai prie kiekvieno namo nuvalyti negali. Jeigu name gyvenantys žmonės lauks, kada atvažiuos kažkas pavalyti. Ar jūs tikite, kad jūsų partija Seimo rinkimus laimės ateinančiais metais? Jeigu nebūtų tikėjimo, negalima būtų ir dirbti. Aš tik tai noriu pasakyti vieną, kad tokių rezultatų, kurie buvo pasiekti praėjusio rinkimuose, jie neįmanomi. Kadangi praėjusio rinkimuose buvo balsuojama ne tik tai už mūsų partijos lyderį, ekscelenciją Brazauską, už partijos narius, už jos programą, bet daugelis Lietuvos žmonių balsavo prieš buvusios valdžios vykdomą ekonominę socialinę politiką. Tai niekam nepaslaptis. Kadangi šalis ėjo visai ne tuo keliu, kuriuo turėjo eiti. Ėjo keliu į diktatūrą. Ir prie diktatūros mes buvome priartėję labai netoli. Man klausimas labiau visiems forumo dalyviams. Visi kritikavo ir kritikuoja, ir kritikos LDDP. Kokia partija Lietuvoj sekančiose rinkimuose gali duoti ekonominį pakilimą? 40 metais atvežė komunistai Stalino saulę. Kokia partija dabar duos sekančias metais saulę? Pasakykit, kokia partija gali duoti mums ekonominį pakilimą? Aš žiūrovai, pagalvoju ir parašo laiškose. Aš jums galiu atsakyti, kad tokia partija yra ir dabartiniu metu valdžioje. Ponia Ulkienė, iš Babtų. Norėčiau, kad būtų geriau vykdomi įstatymai, kad vietoj nebūtų savivaldybė, kad būtų savivaldybė, o ne sauvalė kokia. Kad žmonės visi laikytųsi įstatymų. Rolandai, kada jūs uždainavot pabūdame ir kelkimis, kad jūsų tie žodžiai dabar galiotų. Tikrai, kad būtų Lietuva atsikėlus. Prisimenat kažkada dainavo? Gabija, prisimenu. O ar jinai prisikėlė? Pasakykit, ar jinai prisikėlė mūsų Lietuva? Aš sakyčiau kitaip. Jauti nužudikų kraštas. Aš sakyčiau taip, daug prisikėlė, bet nepabūdė. Taip ir vaikšto. O, taip. Taip. Na kągi, vis tiek laidą mes baigėme. Ir štai aš vis tik baigsiu jūsų žodžiais, laiške parašytais. Kodėl mes kiekvienas nepaklausome savęs, kas geresnio manyje?
štai dar jūsų žodžiai. Bendraukime su žmonėmis vietomis, kvieskitės į televiziją, duokite geranoriškai pasisakyti, nekeiktis, neknaisytis praeityje, nors daug knaisėjame šiandien praeityje. Išsikalbėkime, gal tada bendrom jėgom bus lengviau. Štai šitais žodžiais aš norėčiau ir pabaigti laidą. Dėkui žiūrovams, kad žiūrėjote mus, žiūrėkite ir kitą paskutinį